Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas Dainius Adomaitis, treneris, o mūsų pokalbį pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Treneri, kas jums dabar labiau sėdi ant smegenų? Karantinas, pandemija ar tai, kad esate krepšinio bedarbis? Vienareikšmiai labiausiai tai yra artimiausių žmonių, šeimos, draugų, visų sveikata. Ką dabar veikiate? Apskritai iš krepšinio buvot išjungtas dirbtiniu būdu per pirmą karantiną, paskui buvo kontraktas nutrauktas. Krepšinis, krepšininkas, treneris paprastai turi labai griežtą darbotvarkę. Dabar yra laisva. Ką veikiat? Tai ne, ta darbotvarkė, jinai tokia pati yra, galima sakyti, nes faktas, kad yra dalykai, kurie labai džiugina, tokie kaip gali su dukra į rugsėjo pirmąją nueiti, kai buvau žaidėjęs labai ar treneriu, labai būdavo mažai tų galimybių tokių sudalyvauti tokiose gerose, svarbiose šeimai šventėse. Tai šitą situaciją čia padėjo labai susitvarkyti šeimininės kai kuriuose reikalus, sveikatos problemas, taip kad tą laiką išnaudojo labai produktyviai, o kas liečia krepšinį, tai tikrai ir vasarą, ir dabar įvyksta tikrai daug įdomių rungtynių, daug įdomių turnyrų, tai tikrai tenka stebėti nemažai rungtynių ir kažkokius tai planus, mintis dėliojasi, stebi, kas darosi rinkoje ir trenerių rinkoje, ir kaip komando žaidžia, kaip rungtyniauja trenerių, kurių įdomu stebėti vadovavimą komandos, taip kad tikrai to laiko vis tiek pritrūksta. Kokių trenerių darbą jums įdomiausia stebėti šiuo metu, arba gal turite trenerių idealą, kuriuo sekėte? Aš manau, kad mūsų vis tiek kartos žaidėjams vis tiek treneris Jonas Kazlauskas yra didžiausias autoritetas. Ir ne tik tai todėl, kad su treneriu pasiekime labai daug tų skambių ir malonių pergalių, bet Dėl visko, tai liko žmogus, kuris autoritetų liko visam likusiam gyvenimui. Bet vis tiek, kiekvienas, mano atveju, tai aš manau, kiekvienas gyvenime sutiktas treneris, jisai vis tiek padarė įtaką man. Tiek kaip žmogui, tiek kaip žaidėjui pirmiausiai. Tiek po to visi kolegos, kai treneriu, jo pasirinkau trenerio karjerą, tai trenerio darbė, tai tikrai, nu, ir pradedant ir pirmo treneriu, ir manau paskutiniu treneriu, kai rungtynevau, tiek ir visi asistentai sutikti, visi daro įtaką. Kas vis dėlto nulėmė išsiskyrimas su Vilniaus Rytu? Ar tai, kad jum, kiek teko girdėti, siūlė dirbti vos ne už minimalią algą, ar tai, kad komanda taip labai lengvai išsiskyrė su savo jaunaisiais talentais Sirvydžiu, Blaževičium, Tubeliu? Gal aš pasakysiu taip labai trumpai, neišsiplečiant, nes nemanau, kad čia yra ta tema, apie kurią reikėtų ir kalbėti. Apie pinigus visiškai nebuvo kalbėta ir pinigai tai nebuvo tas dalykas, apie kurį būtų buvę kalbėta ir tai būtų nulėmę. Pinigai visada pas mane darybose, ar kalbant su klubais, tai yra paskutiniai vietoj, paskutinis klausimas. Manau gal iš mano pusės ir iš trenerių viso kolektyvo 2 metus buvo reikalaujama ir vizija buvo labai aiški, kad norime įtraukti daug jaunimo, daug jaunų žaidėjų, norime po 3 metų užsiauginti žaidėjus, kurie rungtyniautų komandoje, asocijuotųsi su miestu, su komanda. Ir tikrai buvo daug talentingų žaidėjų, kurie tą skirtumą, manau, galėtų ir šiais metais, ir dar kitais, ir kitais daryti. Taip kad, manau, klubo vizija kažkodėl pasikeitė, jie tuos jaunus žaidėjus visus pardavė, jų nebeliko komandai.
Ir buvo nuspręsta pasirinkti kitą kelią, paprasčiausiai klubo vizijos. O mano situacija labai viskas, aišku, čia nei kažką nutraukinėjimą į kontrakto, nieko, mes buvom pasirašę sutartį 2+1 ir klubas turėjo tokią galimybę ir aš turėjau tokią galimybę, tai aš čia, kaip sakau, tikrai įdėjom ir aš ir treneriai įdėjom širdį, daug darbo tos 2 metus ir dėl nieko nesigailim, nes tikrai padarėm maksimaliai, ką galėjome, o kokį sprendimus priima klubo vadovybė, jie priima tos sprendimus, jie turėjo. Taip kad čia aš neižvelgiu jokių. Paprasčiausiai gaila, nes vizija buvo ta, kad 3 metai, tai tie bus metai, kur kaip ir buvo žadėta ir tas ir biudžetas bus didžiausias ir iš pradžių faktas, kad ir 1 metais buvo sutikta ir kai kurių žaidėjų rungtyniauti ir konkrečiai ir manęs ir trenerių dirbti ir už mažesnį atlyginimą ir taip toliau. Tai. Tačiau gyvenimas tęsias. Tai treneris apskritai visoje krepšinio sistemoje yra tokioje, nu, labiausiai nepavydėtinoje vietoje. Vat buvo vizija ar ne? Vizija pasikeičia, o treneris negali, tarkim, rezultato pasiekti per 1.5 metų, per metus. Savininkai keičia viziją. Žaidėjų negali gauti tokių, kokių norėtum. Pralaimėjus kaltinamas treneris. Kitaip sakant, visi šunės kariami ant trenerių. Tai jūs man pasakykit, kas vis dėlto nulėmė, kad žmogus renkasi trenerio kelią. Kokie yra tie pliusai? Minusus galima vardyti ilgai. Kokie yra pliusai trenerio darbe? Atrodo, kad pliusų kaip ir nėra. Aš nuo 13 metų išvažiavau į sporto mokyklą internatą Panevėžyje ir nuo tos dienos krepšinis mano gyvenime buvo 2 kartus per dieną, 2 treniruotės, 7 dienos per savaitę ir Kai teko rungtyniauti Lietuvos rinktinėje, tai berods 5 metai, per 5 metus buvo vasara, kad turėjome daugiausiai 5 dienas atostogų. Ir niekas nesiskundėme dėl to ir visi labai džiaugiamės, kad galim būti krepšininkais, atstovauti savo klubus, savo šalies rinktinę. Tai manau, tas toksai požiūris, kurį įskiepijo mūsų turbūt ir pirmi treneriai, nu, ir lėmė tai, nes vis tiek krepšinis tai yra žaidimas, kuris yra emocijos, kurios yra kartais emocijos ir negeros yra, bet vis tiek gale tai yra žaidimas, kuris privalo teikti emocijas ir trenerio darbas yra, kad padaryti kuo daugiau tų emocijų gerų. Tai kas čia? Adrenalinas toks, ar ne, žmogus įstatomas į tokias vėžes, kur visą laiką yra kaip grojama aukščiausiam natom, ar ne, negali sužaisti šiaip savo išeiti į aikštelę, ar ne, net negali, kartais būna krepšininkas, tai bando lengvai atiduoti pasą ir žiūrėk, gynėjas paima kamuolį ir nubėga. Tai adrenalinas čia yra, ar kaip? Čia yra vienas dalykas, adrenalinas, taip. Tai yra toksai, kuris nu, tau suteikia tų tokių emocijų, to adrenalino, tikrai galima sakyti, tais tokiais momentais, kurie pavyksta, kurie gal paskutiniai nepavyksta. Bet vėl, čia, manau, vėl kiekvienam priklauso nuo labai asmeniškai. Aš esu toks žmogus, kad aš esu maksimalistas. Bet aš pirmiausia reikalauju iš savęs. Maksimaliai pasiruošti, maksimaliai padaryti savo darbą gerai. Visi žino, kurie ir mano asistentai, mano kolektyvė, kurie dirba, kad nu, čia bus pirmas dalykas, kurio aš reikalausiu. To maksimaliai pasiruošimo, maksimaliai savo darbo padarimo. Nebus taip, kad gal nesuspėjau, gal kažkas atsitiko, tokių pasiteisinimų nėra. Taip pat ir žaidėjai. Visada jie žino, kad nu, tai yra dalykas, kuris yra man svarbus ir mano komandoms tai yra svarbus. Ir aš ne vienoj komandai nesiskundžiau dėl to, kad žaidėjų atsidavimu, profesionalumu ir visada, aišku, iškildavo kažkokios tos problemos, kas turėdavo su tais dalykais problemų irgi. Tai adrenalinas taip, tai yra
rungtynės, rungtynių metu, tai yra tų momentų, kada tas tikrai užverda. Kaip sakau, dabar yra laikrodžiai, kurie gali sekti savo būklę, tiek streso lygį, tiek pulsus ir taip toliau. Tai asmeniškai, kai pradėjau dėvėti laikrodį, tai buvo labai įdomu pasižiūrėti. Tai po to jau žmona man sakė, gal tu man geriau nerodai, kada per rungtynės pas tave, kokie ten tie pulsai ir streso lygiai yra. Tai čia ir yra, bet tai ir yra to darbo, nu, šiaip ir man tai tas grožis toks, nu, kad tu išgyveni tas emocijas ir kiekvienas faktas mes išgyvenam viduj, manau, kiekvienas treneris išgyvena labai panašiai. Tik išoriškai vieni tą rodo, kiti ne, kiti stengiasi labai susivaldyti ir čia išoriškai yra vienas dalykas, o viduj kas tai... Jo, bet tas crescendo aš įsivaizduoju kaip krepšinio mėgėjas, jūs sakyt, kai vadinamasis... Kai kamuolys suvaikšto gražiai ir metimas iškrenta iš idealaus taško, aš įsivaizduoju, kad treneriui yra wow, bet per rungtynės yra padaroma 12, 14 kartais ir 22 klaidos, ar ne, tai įsivaizduokit, kaip treneriui tada kalo, arba aš prisimenu tos rungtynės, man atrodo, ryto su Monako, kur jūs braižote derinį, ten paskutinės atakos ar paskutinė ataka ir Satonas meta plytą turbūt visiškai ne pagal derinį, iš kažkur tai iš toli. Ir kaip tada, jūs maksimalistas, ne, koks po to momentas yra, ką, norisi duoti snugį tokiam žaidėjui, rėkti ant jo? Ja, tai čia vėl, čia jau mes esam kiekvienas skirtingas ir kiekvienas, nu, žmogus aš turiu omeny, pirmiausiai, ir emociškai, ir kaip žiūrim į tą darbą. Aš manau visada, kad turi būti pagarba. Nes tai yra darbas, kurį aš visada tikiu, kad kiekvienas žaidėjas atėjęs, jisai stengiasi padaryti maksimaliai gerai. Jis žaidžia dėl fanų, jisai stengiasi ir taip toliau. Niekas nenori pralaimėti specialiai, netikiu aš tokiais dalykais. Tai trenerio darbė ir yra tai, kad tau reikia praleisti labai daug tų minučių, valandų, dešimčių valandų, šimtų valandų treniruotėse. Ir žiūrint video. Faktas, kad pradžioj sezono yra visada labai sunku žaidėjom, ypač kurie nu, rungtyniavo kitokių stilium, gal yra kitokio ir stiliaus žaidėjai, kad prisitaikyt prie komandos. Ir trenerio dar man svarbiausia yra, kad žaidėjom įskiepyti tą, kad komanda tai yra svarbiausias dalykas pas mus. Komanda yra numeris vienas, o ne kažkokia pavardė, ar pozicija, ar žaidėjas, ar treneris, ar kažkas. Tai faktas, kad tokie momentai, tarkim, kur kažkas vyksta ne pagal tai, ką tu nori, tai nu, aš manau, žaidėjams reikia visada duoti suprasti, kad jeigu neišeina dalykas taip, kaip aš noriu, ir jūs padarysit viską taip, kaip, tarkim, nubraižyta, arba koks yra derinys, ir tas metimas neįkris, aš esu, okay, aš galiu su tuo gyventi. Jeigu mes žaidžiam drausmingai gynyboje ir žaidžiam su priešininku kažkokiam silpnybėm arba galim kur kažką atiduoti, man yra viskas gerai, bet yra dalykai, kurių mes negalime leisti, nei priešininkui, negalime leisti savo. Tai čia susiveda į vieną į tą drausmę. Taip kad paminėjot žodį komanda, komanda svarbiausia, tai dabar žiūriu, visi garsiausi Lietuvos treneriai, Jonas Kazlauskas, Šarūnas Jasikevičius, Rimas Kurtinaitis, jūs. Iš esmės, na, komandinis žaidimas yra svarbiausias dalykas, bet tarkim, jeigu imt žiūrovų, jūs ir pats sakėt, kad žiūrovas turėtų žiūrėti kažko tai išauginto Vilniuje krepšininko arba Kaune išauginto krepšininko, jeigu Kauno Žalgirį imsim. Ir ta prasme, juk žaidimą pastatyti ant dviejų, trijų žvaigždžių būtų įdomiau žiūrėti žiūrovams. Vat čia prieštaravimo nematot? Ne, tai čia ir yra, kaip, vizija. Čia ir yra pagrindinis dalykas, kuri turi būti nustatoma, tai klubo vizija. Ką klubo savininkai ar savininkas, ką nori, kaip nori matyti tą klubą. Reikia ilgojų laikų užsidėti tą tašką, kur aš noriu būti po 3 metų, po 5 metų, kur yra tas pagrindinis tikslas. Ir po to žingsniai, ko aš siekiu.
tarkim, ryte labai Linas Kleiza, kai buvo sporto direktorium, buvo labai aiškiai iškelti tikslai mums treneriai, tarkim. Klausykit, yra žaidėjai, tokie kaip Sirvydis, Blaževičius, Ažvalas, Marčiulionis. Tai yra žaidėjai, iš kurių klubas turi gauti maksimalias išpirkas. Tai NBA tai 750 dolerių ir taip toliau. Tai čia jūsų pagrindinis tikslas ir mums tada reikia tą pasiekti dalyką, tokį, nu, toksai mažas kaip dalykas čia, kuris yra viena iš sudėtinių dalių. Tai reikia susidėlioti visas individualias treniruotės, susidėlioti treniruočių procesą individualiai su fizinio rengimo treneriu, su krepšinio treneriais, žiūrėti video peržiūrą su jais individualiai kada ir taip toliau. Tai yra proceso dalis. Ir tai yra labai normalu, tai yra labai normalus, manau, tikslas ir taip toliau. Tu jį pasieksi, ne klausimas. Bet toliau, kaip klubas, ką, kokie rezultatai, kokie yra keliami tikslai, kur žaisim, kokias vietas laimėti. Jaunųjų žaidėjų ūkdymas, kiek norime ten, kad treniruočių procese dalyvautų jaunų žaidėjų, kiek norime, kad pagrindiniai komandai dalį kokią, 2-3 žaidėjai būtų jauni, kurie išugdyti sistemos. Ir viskas tas susideda galiausiai, kokia ta komanda yra ir koks yra biudžetas, keliami tikslai ir tas to kažkaip sakau, vizija, pirmiausiai tai vizija yra. Pasakysiu dabar tokį dalyką, gal neteisus esu, bet tarkim, kuo geresni žaidėjai, kuo daugiau žvaigždžių, tuo trenerių rolė tarsi ir mažesnė, ne tokia svarbi. Jie patys padarys, ar ne, Jordaną turėkit, ar ne, tai jis paskutinį metimą, nu, jis ir padarys. Kaip jis padarys, ne taip jau svarbu yra. Ir tarkim, kuo jaunesni žaidėjai mažiau patyrę, arba tarkim, vidutiniokai, tuo treneris turi būti didesnis genijus, nes jis gali patemti tada į viršų komandą. Teisingas toks mąstymas yra ar nelabai? Taip. Teisybės yra tame, kad talentingiem žaidėjam treneris dažniausiai vis tiek komandos ten, kaip kalbėjote anksčiau, du lyderiai, tarkim, žiūrovam patinka žiūrėti į tokius. Faktas, kad taip. Dažniausiai tie lyderiai, jie ir yra brangiausi komandos žaidėjai. Dažniausiai, kas yra brangiausi komandos žaidėjai, iš jų yra daugiausiai reikalaujama. Čia jau tas toksai iš verslo kaip modelis, bet sporte taip yra. Iš žvaigždžių reikalaujama daugiausiai. Tai aš manau, kad vis tiek turi būti, kaip tam žaidime tu turi taisyklės. Ir yra ne visi žaidėjai jas, jos visos yra vienodos. Yra dalykai, tarkim, gynyba, jų darbas, jos vis tiek turi būti vienodos. Yra vienodai reikalauja iš kiekvieno. Yra skirtingi žaidėjai, kurie skirtingai gali ir žaisti toj gynybai, kurie yra, kaip mes sakom, tikrai geri gynėjai ir jie iš savęs yra geri. Yra žaidėjai, kurie nu, yra tikrai prasti tie žaidėjai gynybai. Tai vėl trenerio darbas yra tą paslėpti, tą žaidėją gal daugiau, bet negali jau būti, tarkim, mentaliteto tokio, kad žaidėjas gynyboje jisai, visi žino, kad jisai silpnas, bet pas jį nėra maksimalių pastangų. Tai aš manau vis tiek, čia žvaigždė, ne žvaigždė, vis tiek tas pastangas, pavyzdį, tai tas pagrindinis žaidėjas jis privalo rodyti. Ir tai negali būti vienoj pusėj, puolime tik tai, tarkim. Gynybai vis dėlto aukščiausiam lygyje tu be geros gynybos tu nu, nelaimėsi. Tu turi turėti tuos žaidėjus, kurie sugeba žaisti gynyboje, kuriuos turi privalai išsireikalauti ir taip toliau. Tai faktas, kad žvaigždės, individualiai stiprų žaidėjai puolime, jie tą visą produktą krepšinį jį daro patrauklesnį žymį. Ir treneriui yra gal lengviau puolime sudėlioti tą ten sistemą, kaip žaisti norime, kai turi tikrai individualiai stiprius žaidėjus. Tada yra faktas, žaidimas daugiau statomas apie tuos talentingiausius, bet vėl, krepšinis nėra rankinis, nėra žaidėjai, kurie žaidžia gerai gynyboje, kiti puolime. Tas turi būti balansas ir vis tiek tie žaidėjai turi jaustis gerai ir puolime, tai nėra
visi kalba apie taškus, tai nėra apie taškus kalbėjimas, tai yra kalbėjimas, kad įtraukti, kad tą galiausiai kamuolį pačiupinėti, kad dalyvauti deriniuose, atlikti perdavimą, statyti užtvaras, yra pats judesys ir taip toliau. Tai aš manau vis tiek, kad turi būti balansas. Turi būti balansas, o treneriui, jeigu turint individualiai silpnesnius žaidėjus, reikia žymiai daugiau pasukti galvą, kaip išnaudoti jų tas stipriausias pusės, ieškoti tada priešininko silpnų vietų, išnaudojant savo stiprias. Faktas, kad treneriui yra tada žymiai daugiau darbo, to tokio taktinio darbo, kad nugalėti tą talentingesnį priešininką. Gerai, minėjot balansą, tarkim, turėjot praėjusiais metais tokį žaidėją kaip Pako Kruzo, tai jis puolime iš tiesų buvo labai įdomus žaidėjas, bet gynyboje, na, ir nespecialistui matėsi, kad nelabai. Ir vat, kur tas balansas yra, jeigu jį versi gintis labai ilgai ir sunkiai, ar ne, tai puolime jam to centimetro pritrūks iki tikslaus metimo, arba, tarkim, lietuvis Rokas Giedraitis. Na, irgi daug trenerių pykdavo, kad jis prastai ginasi, bet štai jis nuėjo į Berlyną, paskui į Vitoriją ir fantastiškas metikas, aiškiai, visi tai kalba, Giedraitis. Ar mes lietuviai, tai yra jūs lietuviai treneriai, ne per daug prispaudžiat gynyboje va tokius žaidėjus? Aš manau, kad lietuviai krepšininkai, mes turim labai mažai tų labai talentingų žaidėjų. Lietuviai krepšininkai ir yra vertinami visada dėl to, kad jie turi tą balansą gerai yra. Tai yra žaidėjai, kurie gerai žaidžia gynyboj, puolime žaidžia protingai ir turi gerą IQ. Jie tokie, labai daug yra lietuvių krepšininkų, kuriuos yra įmami į komandas kaip tokie jungiamieji žaidėjai, kad jie sujungia tuos komandai žaidėjus. Čia yra trenerių užsieniečių žodžiai pasakyti, čia nėra mano žodžiai, tai yra kiek vis tiek treneriai mes bendraujam ir kurie nori pasirašyti lietuvių žaidėjus, labai dažnai skambina, dažnai kalbame ilgai ir taip toliau ir nori sužinoti tas gerasias, blogasias savybės kiekvieno žaidėjo, tai aš manau, kad ne. Į tą klausimą galėčiau atsakyti, kad tikrai ne ir manau, kad vis dėlto mes, jeigu kažką tai pasiekt norime, jeigu tarkim vien lietuvių komanda, tai mes turime būti komanda, kuri gerai žaisime gynybui. Negalime mes pasikliauti savo talentu tik tai puolime ir ne, vėl turi būti balansas. Jūs paminėjo tokį žodį kaip IQ. Man visą laiką buvo įdomu, protingas žmogus, ar ne, išmanus žmogus gyvenime, tarkim, mokslininkas, matematikas, ar ne, ir krepšinėje. Ar tai yra tas pats IQ, kaip sako, krepšinio, aukštas krepšinio intelektas, ar tai yra tas pats gyvenime ir tas pats krepšinėje? Kuo skiriasi? Ar būtinai kiekvienas protingas žmogus gali gerai žaisti krepšinį? Ne, čia yra specifinis dalykas, bet kokios savybės įeina? Bet galiu pasakyti, didelė dauguma tų žaidėjų, kurie įvardyjami kaip turintys gerą krepšinio IQ, jie ir gyvenime yra labai protingi žmonės. Taip, kad ne kiekvienas protingas galėtų žaisti krepšinį, turbūt. Čia vėl, čia sutikime, kad tai yra specifika. Krepšinis yra vis tiek specifinis darbas, jeigu taip žiūrint kaip į darbą. Tai yra specifika, yra labai daug niuansų, detalių, kurie, tarkim, paprastam sirgaliui ne visada aišku, kodėl tai yra daroma ir kodėl tai yra padaryta. Tai nes dažnas ir galius mato tik tai tą metimą, jisai įkrito, neįkrito, klaidą padarė, nepadarė, tai vėl, tai čia laikių ir susideda prie iš to, kad pagrindinis yra, tai yra žaidimo skaitimas, žaidimo matymas ir žaidimo matymas kokiais dviem žingsniais į priekį. Man labai patinka skaičiuoti ir dažnai žaidėjam, kurie mėgsta turėti labai daug rezultatyvių perdavimų.
kad tą parodyti, koks yra svarbus tas vadinamas pre-assistas ar ice hockey assistas. Tas perdavimas prieš asistą. Tai čia yra dažniausiai yra to žaidėjo priimtas sprendimas, teisingas, kad tą perdavimą atlikti, tą sprendimą priimti. Kartais būna tas asistas, tai yra žaidėjų reikia tik tai perdavimą paduoti laisvam žmogui. Tai paklaivišt, tai grūdas. Taip, ir statistika atsiverčia, pažiūri, o padarė ten 5 asistus, oi, kaip gerai, koks čia geras, kaip čia vat, komandiškai žaidžia. Deja, ne, tas žaidėjas, kur prieš jisai tą sprendimą. Bet čia vėl, čia yra niuansai, detalės ir tai yra sistemos dalis jau. Tai IQ ir susideda iš tų sprendimų prieimimo aikštelėje. Kitas dalykas, tas žaidėjas, kuris turi IQ, jisai labai dažnai būna tas žaidėjas, kuris gali patarti, pasakyti ir kitam komandos draugui aikšteliai, ką reikia daryti, kurio vėl kur tu klaidą padarei, kur čia vieną žingsnį ne čia pastatė, kur užtvarą ne čia pastatė, ne tokių kampų užtvarą. Tai iš to ir susideda tie tokie maži niuansai ir tie žaidėjai, kurie turi tą nu, gerą IQ, jie vis tiek tos sprendimus gerus priminėja ir gerus patarimus dalina. Nežinau, ar esat kada galvoja, bet užduosiu tokį klausimą. Kokia būtų jūsų svajonių komanda kaip trenerio? Kokie reikalavimai turėtų būti žaidėjui, metikui, centrui? Su kokia komanda norėtume dirbti taip, kad vat, jau būtų idealu? Nu, norėtųsi faktas, kad norėtųsi gerai besiginančios komandos, atletiškos, su gerom fizinėm savybėm ir žaidžiančios protingą krepšinį. Kiek teko skaityti, tai jūs trenerio darbo pradėjote ruoštis dar žaisdamas. Kažkur skaičiau, kad ir užrašus jau darydavot po rungtynių ir domėdavosi. Domėdavotės kitų trenerių darbo. O jeigu nebūtų pavykę tapti treneriu, jūs turėjot kokią nors alternatyvą, vat, ko būsiu po to, kai baigsiu profesionalo karjerą? Sunku pasakyti. Man patinka darbas su žmonėmis, patinka darbas ir su vaikais, ir dabar tenka bendrauti, turėti susitikimų ir su vaikais, ir su jaunaisiais krepšininkais. Tai gal būtų tai kažkas tai susijęs su pedagogika. Net negaliu atsakyti dabar tiksliai, bet manau šitoj srity ir mokslai yra krepšinio trenerio. Tai gal pedagogika. Darbas su žmonėm, jau nekalbant apie komandos treniravimą, tai yra toks, na, kaip čia pasakyti, ne tik proto dalykai, bet ir tokie, nugaros smegenų impulsą ir ne, kur reikia labai greitai sprendimą priimti. Kiek tame darbe, o trenerio darbe, kiek svarbu yra tikėjimas ir pasitikėjimas, nes tarkim, vis tiek 12 žmonių tai yra tam tikra banda ir jeigu į jūsų abejonę pajunta, tai 12 abejonių jau yra velniškai daug ir priešininkas gauna. Kaip vat šitą paniką įveikti, vis tiek, tarkim, Australija, Prancūzija, kai žaidė pasaulio čempionate, pradžioje ten minus 15 ar daugiau gaunam, tai vis tiek panika ateina žmoniškai. Kaip treneris turi tvarkytis su šituo ir kas jums padėdavo tvarkytis? Manau, trenerio darbe yra dabar labai procentaliai, jeigu taip žiūrint, labai didelę dalį užima psichologija. Ir kuo toliau, tuo yra tai daugiau, nes nebereikalo ir komandose, aukščiausio lygio komandose ir yra dažniausiai sporto psichologai dirba. Bet ir kiek teko bendrauti, irgi vis dėlto treneris privalo tą procentą savo darbų žymiai daugiau skirti tam psichologiniam ir išsilavinimui ir psichologiniam žiniom gilinti tom naujovim. Tai aš manau, čia psichologija yra gal toksai svarbiausias dalykas, kad tu sugebėtum žaidėjam parinkti tuos teisingus žodžius, įrodyti, kad tarkim, ir jeigu tu pralaiminėjai 10 ar 15 taškų, tai čia yra niekas, tu gali sugrįžti į rungtynes ir jas laimėti. Ir vis tiek grįžti reikia į pradžią, koks yra tavo pasiruošimas.
kaip tu ruošiesi. Žaidėjai jie privalo matyti, kad treneris jis yra pasiruošęs rungtynėm. Jis žino priešininkus, yra pasiruošęs tam, tiek treniruočių procese, tiek rungtynėse, bet tas labai svarbu parinkti tuos teisingus žodžius ir aišku, reikia priimti teisingus sprendimus treneriui. Vėl, kas liečia keitimai, kas liečia kažkokios situacijos, ką žaisti, vis tiek gale aikštelėje sprendimus priminėja žaidėjai. Žaidėjai metimus meta, juos pataiko, nepataiko, bet vėl, tas kelias, tas toksai, kaip sakau, tas braižas, kaip tu nori žaist, tai yra vis tiek turi eiti iš trenerių. Ir vėl, trenerių darbas ir yra, kad jis privalo įtikinti kiekvieną žaidėją, netgi tą, kuris sėdi paskutinis, 12, ir jisai nežaidžia, kad tuo rankšlošiu mojuoja, jeigu tu tuo rankšlošiu nemojuosi 40 minučių, mes pralaimėsim. Taip, kad kiekvienas yra, kad kiekvienas žaidėjų indėlis, koks jisai bebūtų, ar aikštelė sužaista viena minutė, ar 39 minutės, kad jis yra be galo svarbus. Paskutinis klausimas, o jum pačiam, tarkim, vis tiek laukti pasiūlymo darbo yra iššūkis, tai kur dabar jūsų yra tas rankšluosčio mojavimas, kad neišsimušti iš ritmo, kad nepasiduot panikai, kas jum padeda? O čia nedramatizuokit su panikom. Čia nėra nieko, tai yra nieko to, kad tai yra pirmą kartą, kaip sakau, gyvenime trenerio darbe, kad yra kažkokia tai pertraukėlė ir jie tikrai stengiasi išnaudoti ir asmeniškai praleisdamas daugiau laiko su šeima, su vaikais ir bendraudamas ir su tėčiu daugiau laiko praleist, kuris yra garbaus amžiaus. Ir faktas, kad tie vakarai, kada vyksta krepšinis, yra skiriama krepšiniui, yra begalė platformų, kur galima stebėti ir krepšinį, ir rungtynės, tai tikrai daug laiko skiriu ir naujų dalykų analizei, ir savo buvusio darbo tiem susikaupusiem užrašam, kad pasidaryti tvarką viską, kaip turi būti, tai čia šitas momentas turbūt gal jisai ir gerai, kad yra, todėl kad galima tikrai jį išnaudoti labai produktyviai. Ačiū už pokalbį, o man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės tuo iššūkiu su Sunto 7, sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.